Jos premjerė vakar pareiškė, kad COVID-as grįžo ir paragino žmonės vėl dėvėti kaukes masinio susibūrimo vietose. Kokia šiuo metu padėtis šalyje, kiek anksčiau, klausiau LRT radio bendradarbės Prancūzijoje Godos Klimavičiūtės. Goda, kokia Prancūzijoje šiuo metu situacija dėl COVID-o? Na, COVID-as vėl atsigavo ir sakoma, kad dabar yra 9-oji banga, bet infektologai tokį užduoda savo klausimą, ar tai bus bangelė, ar bus cunamis. Nes šiuo metu ypatingai ligoninėse yra nematyto masto bronchiolito epidemija ir gydytojai baiminasi dar to artėjančio gripo ir baiminasi tos tokios triple epidemijos, kuri bus bronchiolitas, gripas ir COVID-as. Na, o COVID-as, aš žinau, lapkričio 14-20 skaičiai tarsi padidėjo, išaugo 10% maždaug, bet kritinės priežiūros skyriuose COVID-o ligonių sumažėjo. Bet kiekvieną dieną iš tikrųjų tie skaičiai keičiasi, tai sunku dabar kažką pasakyti, kas bus, nes net ir specialistai nelabai žino ir negali prognozuoti, bet vis dėlto tikisi, kad tai, kad žmonės yra pasiskiepę ir daugelis jau yra persirgę, tai šie faktai artėja prie to, kad Prancūzija jau beveik pasiekė tokį grupinį masinį imunitetą. Vis dėlto premjerė Prancūzijos vakar kalbėdama, ji vėlgi taip pat priminė, kad COVID-as grįžta ir priminė dėl atstumų laikymusi, dėl kaukių dėvėjimo viešojoje erdvėje, viešosiose erdvėse, kur daug žmonių, kaip į tai prancūzai reaguoja į tokius priminimus ir raginimus. Kai kurie prancūzai tų kaukių taip niekada ir nenusėmė. Beje, premjerį pritarė ir specialistai, ir infekcinių lygų specialistai sako, kad jeigu norite per šventes būti sveiki, tai kaukės jau reikia dėvėti dabar. Ir tie maži tokie gestai, kaukės ir laikymasis atstumo tikrai gali išgelbėti ne vieno žmogaus gyvybę. Man atrodo, prancūzai, na, nebus jiems labai sudėtinga, jeigu jau lieps 100% visiems nešioti tas kaukės, nes kai reikėjo, tai nešiojo. Ir kaip sakiau, dar yra tų, kurie niekados jau nenusėmė. Sakai, kad buvo tų, kurie niekada nenusijėmė, tai ar galima sakyti, kad ir pastaraisiais mėnesiais, kai COVID-as šiek tiek tarsi į antrą planą buvo pasitraukęs, kad prancūzai vis tiek jo nepamiršo? Galbūt, aš manau, žmonės buvo tiesiog sąmoningi, pavyzdžiui, tie, kurie slogavo ar kosėjo, jie tiesiog iš pagarbos kitam tas kaukės užsidėdavo, mokyti tiesiog, kadangi buvo taip įbauginti per tuos visus epidemijos laikotarpius, tai kažkaip tai jiems, jie turbūt saugiau jautėsi už tų kaukių pasislėpę. Ačiū tau. LRT radio bendradarbė Prancūzijoje Goda Klimavičiūtė. Mes temą tęsiame su Lietuvos sveikatos mokslo universiteto profesoriumi Mindaugu Stankūnu. Labą dieną. Labą dieną. Ką mums signalizuoja toks atvejų augimas Prancūzijoje? Tai iš tikrųjų Prancūzijoje mes matome atvejų augimą ir jisai dabar yra, na, siekia maždaug apie 29%, jeigu taip bandytume pažiūrėti per savaitę padidėjimą. Tai, na, toks atvejų augimas, jisai buvo iš tikrųjų, na, dažnai kalbamas mokslininkų bendruomenėje, kad šaltuoju laikotarpiu galime stebėti atvejų augimą. Aišku, jisai, na, dabar labiausiai taip matomas, kaip sakau, iš Europos šalių, tai yra Prancūzija, Vokietija, Slovenija. Na, kaip bus kitose šalyse, arba kaip pašnekovė minėjo, ar tai išauksi kažkokią didelę bangą, ar tai bus tik tai bangelė. Na, iš tikrųjų, reikia dar tiesiog pasižiūrėti, bet jeigu aplamai paėmus Europos regioną, tai praktiškai, aišku, dar mes neturim šviežiausių oficialių pasaulio sveikatos organizacijos duomenų, jie tik pasirodo maždaug trečiadieniais vakare. Tai, sakykime, remiantis ankstesnių raportų, tai mes matome, kad Europos regione praktiškai nuo spalio pradžios atvejų skaičius ir mirčių skaičius nuo COVID-o jisai buvo mažėjantis ir dabar yra tikrai toks, na, gana nedidelis, jeigu lyginant ilgesnę perspektyvą. Kaip dėl Lietuvos, ar šiuo atveju yra pagrindo manyti, kad visgi šaltėjant orams ir COVID-as aktyviau visgi sugrįš į mūsų gyvenimus? Tai iš tikrųjų, jeigu žiūrėtume į Lietuvos statistiką, tai kažką panašaus galima matyti, kas ir buvo jau stebima Prancūzijoje, tik tai dar gal tie skaičiai nėra tokie dideli, tai jau dabar kelias, sakykime, dienas, sakykime, savaitę gerą, mes matome atvejų augimą, jisai dar aišku nesiekia
tų didžiųjų skaičių, kokie buvo jau ten, vadinkime, metų, praėjusių metų, sakykime, pabaigoje, arba, sakykime, pavyzdžiui, kad ir net mes rugsėjo mėnesį turėjome tokią nedidelę bangelę, bet va tokia augimo tendencija, jinai yra, kiek jinai įsilaikys, yra sunku pasakyti, bet, na, toks geras gal signalas yra, kad tų, sakykime, ypatingai sunkių atvejų nėra daug. Jeigu gerai pamenu, vakarykščios dienos duomenimis mes ligoninėse turime apie 93 pacientus su COVID-u, na, o reanimacijoje tas skaičius yra ten vienženklio skaičius ribose, man atrodo, ar ne 4 žmonės gydomi reanimacijoje, tik tai, tai iš tikrųjų dar, na, ta situacija Lietuvoje, jinai atrodo gana neblogai, jeigu pasižiūrėsite visumoje. Kokios aplinkybės turėtų būti, kad visgi reikalinga jūsų manimu būtų grįžti jau prie tam tikrų saugojimosi priemonių, tai ar vėlgi rekomendacijų kaukės dažniau viešose vietose dėvėti, ar galbūt vėlgi sugrįžti prie dar kažkokių papildomų ribojimų? Na, manau, kad tos rekomendacijos, bendros rekomendacijos dėl saugojimosi, jos niekur nėra ir dabar atšauktos, tai yra tiesiog, kiek ir mokslininkai, tą pabrėžia, kad jeigu jūs, na, jaučiatės tikrai negerai, turite tų COVID-o simptomų ir panašiai, tai tikrai, sakykime, lankantis viešoje ir reikėtų, na, pagalvoti apie kaukės užsidėjimą, tai yra tiesiog tam, kad, na, kaip kolegė minėjo, kad išvengti, sakykime, to galimybės užkrėsti kito žmogų, tiesiog parodinti tai pagarbą. Tai tas dalykas, jisai išlieka ir niekas čia kol kas negalėjo, kad būtų ta rekomendacija kažkaip atšaukta. Ar reikės kažkokių, sakykime, stipresnių tokių priemonių, kurios būtų labai imperatyvios, tokios, na, griežtos. Na, manyčiau, kad gal pavyks jų išvengti, nes iš tikrųjų dabar aplamai visą tą COVID-o politiką, jinai tokia eina nuo imperatyvaus, tai yra tiesiog, kai mes, sakykime, tam tikrus priemonės grindžiame, sakykime, kažkokiais, na, nurodymais, taisyklėmis, draudimais ir panašiai, einama prie tokio, na, daugiau įgalinančios samoningumo rekomendacijų pagrindų. Tai aš manau, kad ta tokia galbūt linija išsilaikys, na, aišku, gali visko būti, tiesiog gali atsirasti ypatingai pavojinga užkrečiama atmaina, kuri, sakykime, gali įnešti ir, na, tam tikrų kitų tokių sprendimų galimybę. O dabartinėme etape kiek to žmonių sąmoningumo pastebit? Na, aš manau, kad, kaip pasakyti, to sąmoningumo, tai tikrai galima matyti, tai tikrai yra tekę matyti žmonių, kaip pasakyti, kurie dėvi kaukės ir, sakykime, dar matome ir tuos, na, rankų dezinfekcijavimo tos skysčius ir panašiai. Taigi, aš manau, kad jisai yra tas sąmoningumas ir žmonės tikrai, na, jau, kaip pasakyti, atsižvelgia į visus šitus, sakykim, rekomendacijas. Ačiū Jums labai.